Problemos buvo kelios, ten, ta prasme, labai daug jų, bet pagrindinės tik nusakysiu. Pirmas dalykas dėl ginklų paėmimo iškilus nepaprastąją situaciją arba karo padėčiai. Nepaprastosios situacijos statusas toks, kad bet kurioje savivaldybėje ji gali būti įvesta, nebūtinai visoje Lietuvoje. Ir tokiu būdu policijai, reiškia, tenka pareiga nuo ginklų ar ginklų savininkų. Karo padėtis, kaip suprantat, skelbiama visoje valstybėje ir tada iškyla kiti dalykai. Tada iškyla klausimas, kas yra pagrindinis šalies gynybinis resursas. Tankai, patrankos, raketos, šautuvai ir žmonės. Noras buvo labai paprastas – užsukti varžtus tiek, kad bet kurio momentu valstybės nuožiūra būtų galima nuginkluoti bet kurį ginklų savininką nepriklausomai nuo to, kokiai rūšiai ginklais turi. Mūsų ilgą laiką niekas negirdėjo ir net nenorėjo girdėti. Tiesiog jiems buvo keista, kad kažkas, atsiranda kažkokie ginklų savininkai, kurie kažką bando kažkam paaiškinti. Žiniasklaida buvo tiek neįsikirtusi į tą temą, neįsigilinusi, kad jiems tai buvo pakankamai didelė naujovė. Pirmieji, kas padarė pirmą žingsnį su labai rimta publikacija, tai buvo patriotinio jaunimo sambūrio tinklapis Pro Patria. Jie padarė labai išsamų, labai detalų interviu, kuris ten buvo skaitomas ir nešiojamas iš visų galų galę sulaukėm, reiškiasi, netgi iš vadinamosios oficialiosios ar didžiosios žiniasklaidos, reiškiasi, tokių, kaip pasakyti, papriekaištavimų. Tai kaip čia šitai? Tai mums galėjo tą medžiagą duoti. Šitas visas dalykas susivedė į tai, kad žiniasklaida po truputį pradėjo, suvokdama tą problemą, pradėjo gilintis. Paaiškėjo labai paprastas daiktas, kad be politikų paramos tos temos niekaip neišjudinti. Politikai iš skirtingų frakcijų, skirtingų partijų, jei kalbėti apie ideologinius požiūrius ir visą kitą ir taip toliau, tai sakysim, jie yra beveik visi tarpusavyje oponentai parlamentinėse kovose. Bet kaip sakau, kiekvienoje frakcijoje yra žmonių, kurie geba išgirsti, geba įsigilinti ir geba suprasti. Ateina prezidento rinkimai Mindaugas Puidokas. Jaunas politikas, sumanęs tapti prezidentu, savo prezidentiniam argumentam Lietuvos televizijai pasirinko ginklų temą. Jis tiesiog pasakė didesnį negu realus. Yra ginklų savininkų ir jų turimų ginklų skaičių. Buvo, dėl to nukentėjo žiauriai, kadangi iš karto buvo, reiškia, pakelta įdėmiai stebinčios žiniasklaidos, kokie yra tikrieji skaičiai, bet ką tas davė? Tas davė vieną paprastą dalyką, kad visi pradėjo labai rimtai žiūrėti, o kiek yra iš tikrųjų tų ginklų savininkų. Koks tai yra šaliai gynybinis resursas, pagaliau kokį skaičių žmonių tai liestų, jeigu jų teisės būtų ribojamos, ir privertė politikus dar labiau pradėti galvoti. Gal iš jaudulio padidinęs tą skaičių ir visą kitą, bet tuo pačiu sukėlė tą ažiotažą, kuris atkreipė papildomai žiniasklaidos dėmesį į mūsų problemą. Sakau, jam vien už drąsą reikėtų padėkoti. Pone Mindaugai, malonu Jūs matyti. Dar jeigu turit laiko šiek tiek lukterisim, ar Jūs... Kaip? Jūs dar, sakau, kažką viduje aptartų? Ne. Mes jokių paslapčių neturim, aš maždaug... Kadangi... Šeitėjai valandėlė. Pertrauka jau pasiūrėtų. Pone Mindaugai, kadangi susirinkę yra ne tik tai 5 organizacijų valdybų nariai, bet ir tuo pačiu organizacijų nariai, tai šiek tiek kol laiko turim, darom ekskursą ir kaip tik prisiminėme, reiškia, tą jūsų drąsų žingsnį Lietuvos televizijai, kokie buvo jo tikroji reikmė. Ir kokie buvo jo tikroji reikmė. Supratau, dėkui. Iš karto po Pro Patrijos pirmosios reiškia publikacijos šitos temos rimtai imasi karštas komentaras.
redaktorė ponia Gorienė yra atėjusi. Ir mūsų nuolatinė informacinė prasme remėja, kas liečia reiškiasi šių problemų sprendimą. Ir noriu pasakyti vieną dalyką. Ne viena žiniasklaidos priemonė iš ginklų savininkų, medžiotojų, sportininkų, kitų organizacijų niekada nepaprašė nei vieno sudilusios katyklos. Įsijungė 15 minučių. Pono Lukrecijų ką tik tai mačiau, bet kuris ten praniko. LRT ir visi kiti. Pagaliau savo autoritetu mums į pagalbą įsijungė gerbiamas signataras Saulius Pečeliūnas. Buvęs savo laiku vienas iš pirmųjų nacionalinio saugumo pirmininkų. Ateinam iki situacijos tokios, kad tenka kreiptis į jos ekscelenciją Lietuvos Respublikos prezidentę, prašant vetuoti ginklų šaudmenų kontrolės įstatymą dėl nuginklavimo galimybės panaikinimo. Prezidentūra tą priima, įsigilina, supranta ir tą padaro. Toliau prasideda kita epopėja, kuri dabar yra šie metai. Tai medžiotojams ypatingai ir sportininkams žinoma problema, kad lietė šlapžemės ir šviną. Be Sauliaus Pečeliūno, su savo puikiamis išvalgomis ir idėjomis, be gerbiamo Simono Gentvilo, su energija ir organizaciniais, taip sakant, sprendimais, prasideda visa didžioji kova už mūsų visų teisę. Dabar nepadėkoti visiems tiem žmonėm, kurie prisidėjo savo realiais darbais. Visos penkios organizacijos laikėme, kad tai būtų iš mūsų pusės, na, nežinau, didžiulė nepagarba tiem žmonėm. Medžiotojų pasveikinimas. Tamstoms, galbūt. Šiandienai policijos departamentas, pateikdamas žurnalistams faktus, kiek yra ginklų savininkų Lietuvoje, niekaip nesuskirstęs juos į grupės, 28 tūkstančių medžiotojų, 1000 sportininkų, 300 kovinių šaulių, 65 tūkstančiai ar 60 tūkstančių patys ten klaidžia, reiškiasi, savyginai. Kažkur pameta viso krūvo skaičių ir niekaip negali paaiškinti, kas yra ginklų savininkai, turintis dar 30 tūkstančių leidimų. Taigi, tai ne jūsų klaida. Per žingsnį, kurį žengėte drąsiai, mes to pamiršti negalime. Labai nuoširdžiai. Už paramą ginklų savininkams ir
pastangas, stiprinant Lietuvos Respublikos gynybinės galės, bei piliečių teisės ginti ir ginti valstybę ginklų galimybių gyvendinimą. Ačiū. Niekada nebijokite daryti drąsių žingsnių. Gerbiamas Eugenijau Gentvilai. Tai buvo pirmasis žmogus iš politikų, į kuriuos mes kreipėmės, kaip tuo metu į frakcijos lyderį, prašydami politinio dėmesio, analizės, įvertinimo ir galimo sprendimo. Ir mes nenusivylėme. Liberalų sąjūdžio frakcija buvo pirmoji, kuri atsiliepė vieningai. Gerbiamas Eugenijau, už paramą ginklų savininkams pastangas, stiprinant Lietuvos Respublikos gynybinės galės, bei piliečių teisės ginti ir ginti valstybę ginklų galimybių gyvendinimą. Ačiū. Širdingai, 5 organizacijų vadovų. Kadangi nesu vienas, yra ir kitų organizacijų vadovai, ir jie nėra statistai, be jų nebūtų atsiradę nei vienas raštas. Gerbiamas Simonai Gentvilai, medžiotojams beje labai tiktų jums jį, būtent jiems jį teikti. Ne, aš gal truputėlį pasakysiu parą žodžių visumo išties, kadangi daug kas labai, ko gero, tą medžiotojų bendruomenę nelabai mėgsta netgi pasižiūrėti į tą pavadinimą ar parašą išties. Noriu pasakyti, kad iš ties šiandieną dalyvaujančios dvi medžiotojų vieninčios organizacijos, tai Lietuvos medžiotojų sąjunga Gamta ir Sūduvos medžiotojų sąjunga, iš ties mes iki šios dienos dar atskiriame, tai yra stumbrą nuo šerno ir briedį nuo elnio, ar iš tikrųjų pas mus visi dalykai sprendžiasi pakankamai gerai. Kaip nekeista, Seime yra pakankamai daug medžiotojų, bet kritiniu atveju visi įsilakstė kaip kurapkos į krūmus dėl to, kad klausimas, spręsti medžiotojų klausimus, susijęti medžioklę su šalies gynyba pasiryžo nedaugelis žmonių iš ties, dėl to, kad tai nėra populiaru. Ir iš ties Simonas vienas iš tų, kurie visada buvo smagu, aštrus geras protas, visada būdavo su mumis, tai už paramą ginklų savininkams, tvirtą pilietinę poziciją, ištvermę ir pastangas, stiprinant Lietuvos Respublikos gynybinės galės bei piliečių teises gintis ir ginti valstybę ginklų galimybių gyvendinimą. Ačiū. Snaiperiai yra ties dalykas, kur ištvermingasis taiklusis šaulys mums dažnai visiems būna pavyzdys. Ne tik ginklų savininkams, savigininkams, bet ir medžiotojams. Nors kartais medžiotojai savo, kad jie snaiperius geriau gali pamokyti. Aš pat nežinau šito dalyko, jūs ten tarp savęs išsiaiškinsite. Gerbiamas Vytautas Sinica. Turiu garbės visų sportininkų, tikrai jau čia man garbė didelė, padėkoti politologui Vytautui Sinicai už paramą ginklų savininkams, stiprinant Lietuvos Respublikos gynybinės galės, bei piliečių teisės gintis ir ginti valstybę ginklų galimybių gyvendinimą. Labai ačiū. Patrijos redakcijai, nors jūsų ten tos redakcijos sąrašas, kaip suprantu, gal yra labai platus ir dėl to užslaptintas, bet aš manau, kad jis ten ras jūsų redakcijoje vietą. Ir tada turim dar vieną prašymą. Nors, esame informuoti, profesorius Vytautas Radžvilas sutirgo, tačiau neįteikti jam rašto būtų ir neteisinga, ir nemandagu, ir netgi mums patiems gėda. Tiesiog aš perskaitysiu. Padėka. Nuoširdžiai dėkojama profesoriui Vytautui Radžvilui už paramą ginklų savininkams, stiprinant Lietuvos Respublikos gynybinės galės bei piliečių teisės gintis ir ginti valstybę ginklų galimybių gyvendinimą. Sutarė, man atrodo, kad šitą laisvę ir teisę reikia ginti. Ačiū labai. Norėčiau gerbiamą Juozą Pukšinską pakviesti, Sūduvos medžiotojų sąjungos pirmininko pavaduotoją.
kadangi mus mes randamės prie pat Kaliningrado srities, tai mum ginklai būtini turbūt daugiausia kaip visiems kitiems. Todėl reiškime padėką Giedrei Gorienei už informacinę paramą ginklų savininkams, stiprinant Lietuvos Respublikos gynybines galias bei piliečių teisės gintis ir ginti valstybę ginklų galimybių įgyvendinimą. Dėkuoju jums. Mėla redaktorė, ačiū jums labai. Visada prašom teiginės labai. Šitaip. Šlapžemės vyno klausimas. Niekieno neprašytas, niekieno neskatintas, niekieno neraginamas. Į savo rankas tokį iniciatyvą ėmėsi Deividas Staponkus. Taip aš sužinojau apie portalą Miške LT ir įsitikinau jo veiksmingumu. Skaitomumas milžiniškas, medžiotojų tarpe pasirodo autoritetas dar ko gero didesnis. Dabar nebežinau, ar ten kas ten yra, bet jūs šauniai padirbėjote. Ačiū jums. Ginklų savininkams, stiprinant Lietuvos Respublikos gynybinės galias bei piliečių teisės gintis ir ginti valstybę ginklų galimybių įgyvendinimą. Aš noriu pasakyti, kad iš tikrųjų, kai prasidėjo tas mano visas projektas, iš esmės nebaisiai ten, kam tų medžioklių klausimai rūpėjo, darė kas ką norėjo, apie bebrus ir barsukus irgi daugiausiai girdėjo. Ir labai faina iš tikrųjų, kad yra atsiranda ir organizacijos, ir asociacijos, ir matyta pilietinis toksai judėjimas ir iniciatyva, kad parodyti, kad mes truputį esam kitokie, negu visi mūsų įsivaizduoja, kad ten galbūt senais laikais būdavo. Tai ačiū visiems ir tikiuosi, kad mūsų gretas tik didės. Ačiū jums, mes tikime, jūs mūsų nepamirkite. Ja. Televizija LNK ir Info TV savo dėmesiu iki šiol nepalikusi šios temos be, ta prasme, nepalikusi jos užrybėje. Ir savo reportažais labai tiksliais. Aš aišku, ne žurnalistas, aš visiems žurnalistams lenkiu galvą atūsų. Mokėjimą valdyti žodį, prisibelsti skaitytojų ar žiūrovų širdį. Tačiau LNK ir Info TV reportažai, kaip dabar čia teisingai pasakyti? Ko gero, kai kuriais atžvilgiais buvo tas lemiamas plaktuko smūgis, pradaužęs kai kieno abejingumo kelią. Televizijos LNK žinių tarnybai. Mes prašytume jų atstovą. Ačiū, kad radote laiko po bemiegių rinkiminių naktų. Taigi reiškime padėką jums. Dabar ir dar nepabėgti. Kęstučiui Kučinskui padėką už informacinę paramą ginklų savininkams, stiprinant Lietuvos Respublikos gynybinės galias bei piliečių teisės ginti ir ginti valstybę ginklų galimybių įgyvendinimą. Ginkit, merci. Ačiū. Kitas problemas, apie kurias pradėjome kalbėti ir kurios dar mūsų laukia ateity, kuo daugiau žmonių apie jas sužino ir sužino kaip įmanoma konkrečiau ir detaliau tiksliau, tuo lengviau paskui yra atremti visokius priešiškus argumentus.